Oi, kiek daug visokių trigonometrinių funkcijų. Čia yra reiškinys, kurį reikia suprastinti. Truputėlį pažiūrėkime, kasgi čia yra. Čia yra kosinus minus x. Prisiminkime. Kosinusas funkcija lyginė. Kosinus minus x yra tas pats, kas kosinus x. Taigi čia aš galėsiu tiesiog įrašyti 5 kosinus x plus 4 sinus x, čia jau nieko nebepadarysi. Dabar žiūrim, kaip su tuo tangentu. Skaičius 159 pi. Tangento mažiausias teigiamas periodas yra pi. Čia yra 159 pi, taigi taip pat yra periodas. Aš galiu jį visai atmesti ir gausiu tangent minus x. Tai dauginta iš tangent minus x. Atimti. Čia yra 318 pi. Sinuso mažiausias teigiamas periodas yra 2 pi. Čia yra lyginis pi skaičius, taip pat galiu atmesti. Taigi aš gausiu, kad čia yra sinus minus x. Lygu 4 sinus x plus 5 kosinus x, dabar minusas. Tangentas kaip ir sinusas funkcijos nelyginės, tie minusiukai į priekį pas mus išeis. Tai dabar čia jau tada bus nebe pas mus plus, o pasidarys minus, kad pataisau tiesiog, minus 5 kosinus x. Ir vietoj tangento parašau sinus x dalinta iš kosinus x. Čia bus plus sinus x. Lygu, kosinusai susiprastina, 4 sinus x, atimti 5 sinus x ir pridėti 1 sinus x. Skaičiuoju, kas čia yra. 4 plus 1, 5, atimti 5. Gaunu 0. Atsakymas yra 0.